Kaunas. Aikštės šeimininkai turi vieną lyderį, tačiau tik vieną. Kiti krepšininkai nesugebėjo įmesti daugiau nei 4 taškų. Gražiai Dežonas Kolinsas mėgino pakabinti kamuolį Martynui Pociui. Šį sumanimą atspėjo Danys. Lokas, galima žaisti toliau. Priekyje Braunas sulaukė perdavimo. Pociui pakabintas kamuolys. Ir dar žiūri Martynas Pocius į Danį. Na, šis vieną kartą piktai blokavo varžovo metimą. 5-oji Danijos asmeninė pražanga. Na, vėlgi pats kaltas Danys, galima buvo leisti užbaigti varžovui šią ataką. Tai pirmoje rungtynių dalyje Martynas Pocius pro dešinę iš viršaus. Piktelės ant varžovo už tą bloką, kai pakabino kamuolį oponentas. Martynas Pocius apgavo vieną, antrą ir trečią galiausiai varžovą.